Paslaptingas laikrodžio eskizas atrastas šveicarų laikrodžio gamintojo Edoks archyvuose, ant kurio buvo užrašas 1973 metai, speciali gamyba griežtai ribotame leidime, ir paslaptingas užsakovas pulkininkas norėjęs savo karius aprūpinti išskirtiniais laikrodžiais, davė pradžią naujai Edoks laikrodžių kolekcijai pavadinimu Skydiver. Šveicarų laikrodžių gamintojas Edoks savo Skydiver kolekciją papildė dar keliais limituotais automatiniais mechaniniais laikrodžiais. Pagal atrastus eskizus sukurtas modelis pasipildo vis naujom detalėm, na ir be abejo naujom madingom ciferblatų spalvom. Naujausia ciferblato apipavidalinimų tendencija paveikė visus laikrodžių gamintojus. Sodri bet kuri spalva išorinėje ciferblato dalyje pereina į blankesnį, tos pačios spalvos atspalvį vidinėje centrinėje ciferblato dalyje. Skydiver Military Limited Edition turi automatinį mechaninį šveicarų firmos ETA mechanizmą. Laikrodžio korpusas pagamintas iš 316L plieno ir atlaiko 30 atmosferų slėgį. Turi užsukamą karūnėlę, na ir be abejo yra pilnai pritaikytas maudymuisi ir nardymui. Besisukantis keramikinis apvadas sugraduotas minučių žymėjimais. Laikrodžio rodyklės ir valandų žymėjimai padengti liuminescencinė superliuminova medžiaga, kuri leidžia matyti laiką tamsoje, nesibraižantis antirefleksinis safyrinis 2 mm storio stiklas saugo tamsiai žalią ciferblatą išorinėje dalyje, pereinantį į šviesesnį, tarsi pablukusi vidinėje ciferblato dalyje. Laikrodis atrodo puikiai. Nėra storas. Metalinė lieto plieno narelio apyrankė labai glotni. Na, be abejo, patogi ir turi specialų užsegimą. Laikrodžio dangtelė išgraviruotas parašuto logotipas. Laikrodžio numeris. Šimtas 75 iš 550. 5 vienetų. Ta pati užrašą turi ir specialus limituotos serijos laikrodžio sertifikatas. Laikrodis pakuojamas į specialią dėžutę dėklą. Na ir komplekte taip pat yra nailoninis dirželis, kurį galite pasikeisti ir kuris puikiai dera prie ciferblato. Be abejo, tokie laikrodžiai turi
turi išliekamąją vertę ir kadangi nedidelė limituota serija, tai yra, na, tiesiog medžiojami laikrodžių kolekcionierių.